Susnyku, va. O, žiūrėk. Kanonikas, Baidzyro. Opa, jis sako, kad išsitrynė jau. Žiūriu, su speedu ir susnyku normaliai vaikšto. Da greičiau negu paprastai. Aš kai naudoju, noriu tik kartais greičiau. Aš nebenaudoju. Svaras, neblogas. Lems radisto reiktų eit baupu, bet aš jį lengvai užmuščiau. Nes esu paprastas setu. Kur žinai? Kur pasakė? O, fuck. Ateinu. Koks vardas pas... Radista. Radistas paplūdistas. Jie trysi. Kur? O, žiūrėk. White Zero su Kelaura. Kur tu matai? Pala, pastoja pas juos paršoks. Kur tam didelėmės yra? Po, jis biškai į kairę. Kur jis ir? Aš raudoną mes turiu. Nu ką, palikti. Kažkas su Kilaura. Radistas tikrai su Kilaura. Vietoj stovėjo žytus, belio kokius gavau.